Sveiki, su jumis klubas Fishing with Style ir šiandieną mes, kaip ir žadėjome vakar, tęsėme savo konkurso burtų traukimą. Ir šiandieną ištrauksime prizus, tai bus 7 priza, 6 bei 5. 7 prizas pas mus yra, tai Angler Tales firmos sukriukės. Tai rankų darbo sukrės, kurias pagamino žmonės savomis rankomis, vyras ir žmona. Labai faini žmonės, kurie yra mūsų klubo draugai ir nepraleidžia nei vieno mūsų konkurso ir visada įsteigia prizą. Tad šios sukrės sukurtos jų pasakymu, tai upėtakiui, bet mūsų klubas jas išbandė ir tikrai galiu pasakyti taip, kad labai gerai kimba ir lydeka, ir ešerys, ir visa plėši žuvis. Tad, kam pasiseks laimėti šį nuostabų prizą? Sukriukių Angler Tales rinkinį, žiūrime į ekranus! Pasveikinkime 7 vietos nugalėtoją ir važiuojame toliau. Nes kadangi neturime laiko, kaip matote, mes šiandieną visas klubas susirinkę į žvejybą ir taip jau gavosi, kad iškrito burtų traukimo diena, tai niekur nedingsime, o traukime viską, kaip sakoma, gyvai ir jau netgi žvejybos vietoje. Taigi, 6 prizas. 6 prizą įsteigė Lucky Tackle parduotuvė ir tai yra netgi 5 ar tai 6, tiksliai neatsimenu, voblerių rinkinys skirtų velkiavimui. Tikrai labai faini vobleriai, mūsų klubas yra patikrinęs, esam pagavę tikrai ne vieną žuvį, kaip sakoma, viskas apžuvinta. Tadgi, kas laimės šį prizą? Nu kasgi laimės? Į ekranus! Na kągi, pasveikinkime 6 vietos nugalėtoją. Kaip tik traukiam kelmą, ruošiamės vietą. Kelmas Fishing, jėga, mes tave ištrauksim. Vienu žodžiu, 5 prizas. 5 prizą įsteigė mūsų labai geri klubo draugai, tai yra Papildų pasaulis. Šį prizą sudaro daug gerų batonėlių, tada baltyminis alus, kas tai man yra nuostaba, aš jo neragavęs, nu bet gal čia gerai sportininkam, jie geriau žino. Esmė yra kokia. Papildų pasaulis mūsų klubą remia sveiku maistu ir mes propaguojame sveiką gyvenseną žvejyboje. Taigi, kas laimės šį nuostabų prizą, to jau sužinosime ir visą dėmesį į ekranus. Na kągi, sveikiname šios dienos nugalėtojus, taipogi sveikiname ir vakar dienos nugalėtojus ir nepamirškime, kad mūsų konkursas dar tęsiasi. Ir rytoj mes ištrauksime 1, 2, 3 bei 4 prizus. Tad visiems geros nuotaikos, o mes lekiam į žvejybą ir sveikiname dar kartą laimėtojus! Žiūrėkit, ką vadovas jis dar ne gaudo ryšį. Išdarinėjau, ta prasme, nu ką darysi, ta prasme, gavosi taip, kad neturim ryšio ir mes jį gaudam. Oba. Kažkaip tai reikia išsiųsti mūsų montuotojų medžiagą su burtų traukimu ir niekur nedingsi, bet darom bet ką, kad tik tai jūs, mėly mūsų žiūrovų, pasiektų filmukas, ką tik nufilmuotas. Ačiū išdėmesi.